carpó. É filha quente, se for fica no sol. Essa mulher é um jogo meio óbvio. Filha na quente, se for. Se nem for mais de uma. Барьера одинок. Берите пенелин. Тулям, туле, повелю, растите. Как тут гира сейчас убрать тулям? Или ты суверишь, что ты? А шарику реке посвети другую. Редили они мальчики в грюну резят. Арнушок артем, то вот резь просили. Ты пошла с грёвой. Ха! Жимбиля. Пошла с грёвой. Ну ты то знаю, кто уже вожжала, криво и грёва. Это не нам с грёвой. А что, ну шок, мон редь вожжой, да, но гаудит под педей. Tik kaip sudėdinti, patikint triūnatis, kad reikia toks nurėdinti širdus. Vėkite, čia ir šitas pats praktis. Na, grans daug galima, žinot daug kiek. Jo, mes tik įvažiuojam į Latviją, kur na, va, va, to keliu. Ar norė tik į Latvijas pasienį nuvažiuoti? Geriau čia važiuojam pro nairis ir paspau grįžti namo. Ei, vėl tau šansų. Ką? Nesuprantu, kad čia laiką kažkiek. Thank you.
jis sako, kaip nuriedlintis, rimbylė, šokt, reikia nuriedlintis. Kodėl jūs griūnat, aš nesuprantu. Aš nesuprantu, kas jis. Jūs tik negebėti, ko jūs suspaudėt. Kokios kojas jis dirba žemės? Taigi kiek jūs springt nu žemės? Kaip nuriedlintis, tokia aukščia važiuoja, no. Sukam čia. Neaukštų važiuojat, nu tik kūjų padėjom žemės ir viskas, nu aš nesuprantu, kas jis yra. Važiuoja vaidabagi, paėmė nušokį, nulėpė nu tą rėkį. Tai iš kokios problemos, nu vis. Atvėjus visą laiką. Pradėjęs grūti šau, ir šau. Да не хочу вас ждать. Как вы? Как вы? Как вы?
Nuvažiuosime į klausimą. Čia nai, dėl kaimą nuvažiuosime į klausimą. Nieko nebūtų.